Sveiki, šiandien noriu pakalbėti apie dar vieną savo mėgstamą brandą, apie Caron. Caron turi daug klasikinių kvapų, kadangi istorija jų yra pakankamai ilga, parfumeriniais mastais, tačiau iš viso dinozauras, nes kompanija įsikūrė 1904 metais Paryžiuje ir gyvuoja po šiai dienai. Pats mėgstu bent keletą kvapų iš jų ir turiu. Tai tokia jau dabar jau klasika tapę kvapai kaip Purinom, Yatagan, Letrozimom. Galbūt mažiau tokie žinomi kvapai kaip Lenaršist. Ir netaip senai keitėsi brendo savininkai, kompanijos savininkai. Kadangi Caron buvo susitūręs su finansinėmis problemomis, kas yra suprantama šiais laikais, kai yra tokia konkurencija parfumerijos rinkoje, tai vien istorija tavęs neapsaugo nuo finansinių smūgių. Tai buvo šiek tiek neramu, kurią kryptimį pasuks Caron, bet sprendint iš šito kvapo, tai viskas lygtais nebloga kryptimi eina. Tai var, dar kartą priminsiu pavadinimą, tai MMOA komžiusiai, tai mylėkite mane, koks aš esu. Kvapas išleistas 2020 metais Lietuvoje. Kol kas jis lentynose dar nepasirodė, bet pas atstovą oficialų Lietuvoje, konkrečiai pas Creme de la Creme, jisai turėtų jau neužilgo pasirodyti. Kadangi su Caron fanas, tai rizikavau, nors gal nepasakyčiau, kad labai smarkiai rizikavau, tai ir pirkau šitą kvapą aklai. Ant popieriaus skaitydamas natas deklaruojamas buvo susidaręs įspūdį, kad tai bus kažkas panašaus į Hermes VTV Tonka arba Etat Libre d'Orange Fat Electrician, bet galiu pasakyti, pabandęs, kad vis dėlto pasukta kiek kita kryptimi, nors panašumų iš tikrųjų yra. Parfumeris. Pasikeitus savininkams kompanijos, kaip sakyti, pagrindiniu parfumeriu tapo Jean-Jacques. Jean-Jacques dirbo Takasago virš 20 metų, kiek žinau, tai pakankamai patyręs parfumeris ir šiokia tokia atsakomybė yra stoti prie tokios istorinės kompanijos kaip Caron vairo, parfumerinio vairo, tai ir čia jo debiutas, kaip suprantu, tai šitam vaidmenį, tai sakyčiau, blynas yra neprisvilęs. Apie ką yra kvapas? Tai visų pirma, man kaip vetiverio mėgėjai buvo tas įdomu, kaip čia vetiveris užais visam šitam kvape, tai čia vetiveris yra kartu su imbieru, su greifrutu, su lazdyno riešutais, tonka arba tongapupėmis, kaip vadinama, tai ir tabaku. Nors ant buteliuko nėra užrašyta jokių kažkokių požymių, kad ta prasme nesimato, kad tai būtų vyriškas kvapas, purom arba tam fomen, nieko nėra, bet pati buteliuko forma tokia primenanti klasikinius buteliukus, labai tik šiek tiek jisai masyvesnis buteliukas, masyvesnis kamštelis negu senieji buteliukai ir sakyčiau, gal vis dėlto labiau vyrui tinkamas kvapas, nors VTV Tonka iš Hermes, tai tikrai yra mėgstamas kvapas tarp moterų. Nes ten vetiveris
su tonka ir su lazdynų riešutais, jisai tokį beveik gurmanišką prieskonį turi. Kažkas tokio yra ir čia. Tačiau čia pagrindinis skirtumas nuo, sakykime, BTV tonka, tai yra imbieras, greipfrutas ir šiek tiek tabako. Tai ypač pradžioje iki bazės tai imbieras bent ant mano odos labai aiškiai jaučiamas. Paskiau po keleto valandų, gal po 6 valandų jau lieka, sakykim, taip, tonka, vetiveris, šiek tiek lazdyno riešutų, gal šiek tiek tabako, bet pagrinde tai sakyčiau vetiveris su tonka. Tai ir toj fazėje jau jisai yra panašesnis į vetiver tonka. Mano manimu, geras kvapas, geras pavykęs debiutas Žanžako. Kas liečia kvapų išsilaikymą, jeigu kažkas įdomu, jeigu nu, paprastai žmonėms būna įdomu, tai sakyčiau visai neblogas, koncentracija yra IDT ir manau, kad pavykus koncentracija, nes jinai galbūt atrinkta neatsitiktinai, nes mano nuomonė ta imbiero lazdynų riešutų kombinacija, jeigu jinai būtų stipresnės koncentracijos, jinai, bent man jinai būtų sunki nešioti. Šiuo atveju IDT mano nuomonė yra tobulai, tobula koncentracija, jinai nėra per silpna, nėra per stipri ir pilnai galima nešioti. Manau, kad galima nešioti šitą kvapą drąsiai 3 sezonus iš 4, kas yra labai gerai. Tai nėra tik šalto sezono kvapas ir todėl manau, kad jis yra vykęs. Kaip jam seksis Lietuvoje, sunku pasakyti. Marketingas paprastai nėra labai agresyvus ir tai gali būti minusas, bet aš manau, kad kvapas yra vykęs ir tikrai rekomenduoju. Tai va, šiek tiek esu pakimęs, tikiuosi ne korona. Tai va. Tai gal tiek tam kartui. Tik jei atsiras parduotuvėse, tikrai rekomenduoju pasibandyti. Tikrai geras kvapas. Geras, įdomus kvapas ir dar sykį noriu palinkėti Karon sėkmės, o jums sveikatos ir šilto gražaus pavasario. Iki kitų susitikimų. Viso.